Historie. Litauisk. Istorija. Lietuvių kalba. Forhistorisk tid. Prieš istoriją. Istid. Ledynmetis. Stenalder. Akmens amžius. Bronzealder. Bronzos amžius. Jernalder. Geležies amžius. Oldtiden. Senieji laikai. Middelalderen. Viduramžiai. Holocen. Holocenas. Feudalisme. Feodalizmas. Imperium. Imperija. Kolonialisme. Kolonializmas. Renesansen. Renesansas. Reformationen. Reformacija. Den industrielle revolution. Pramonės perversmas. Monarki. Monarchija. Nation. Nacija. Stamme. Gentis. Arkiv. Archyvas. Borg. Pilis. Fred. Taika. Krig. Karas. Traktat. Tarptautinė sutartis. Kong. Karalius. Første verdenskrig. Pirmasis pasaulinis karas. Anden verdenskrig. Antrasis pasaulinis karas. Belejring. Apgula. Civilisation. Civilizacija. Slag. Mūšis. Ridder. Riteris. Glem ikke at abonnere på vores kanal. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo.